kalbėsim apie šventą Juozapą vyrus. And we'll be taking questions and answers at the end of this. Ir pabaigoje turėsim klausimų ir atsakymų laiką. If you want to take a couple more cookies so you'll feel good sitting there, go right ahead. It's all right. Galit pasiimti dar kažko valgomo, atsipalaiduokit. It will help you from not falling asleep. Tik tai neužmykite. Okay. All right. I've been involved in men's ministry for over 25 years. Aš esu įsitraukęs jau į vyrų tarnystę daugiau nei 25 metus. And up till 3 years ago, I was asking God to please get me out of this ministry. Ir prieš 3 metus Dievui sakiau, Dieve, prašau, ištrauk mane iš šitos tarnystės. Because men's ministry in the United States and most of the world is a very difficult ministry to be involved in. Nes ir Jungtinėse valstijose ir likusiam pasaulyje dalyvauti vyrų tarnystėje yra sunkus dalykas. Men are not very open to committing any of their time to serving the Lord. Vyrai nėra atviri skirti savo laiko tarnystėje viešpačiui. Most men always get the excuse, I'm too busy, I have too many things to do. Dauguma vyrų atsako, žinai, aš per daug užsiėmęs, per daug reikalų turiu. And the other thing is, if I walk into a church, it's all women and children, I don't feel comfortable being in church. O kitas dalykas, nueinu į bažnyčią, ten moteris ir vaikai, aš nepatogiai jaučiuosi. And that's true in most every country I've visited. Ir tai tiesa, kiekvienoje šalyje, kurioje tik aš buvau. If you do any activity outside of the mass, there's always 70 to 80% women and 20% men. Jeigu yra kažkokia krikščioniška veikla išskyrus mišias, tai dažniausiai tik 20% dalyviai yra vyrai. My first career, I was a firefighter in the United States. Mano pirmas darbas tai buvo gaisrininkas valstijose. When I was a firefighter, there were no women on the job, there was just men. Ir kai buvau gaisrininkas, darbe buvo tik vyrai. And most firefighters think they're heroes and they think they're tough guys. Ir, gaisrininkai galvoja, kad tai yra kieti vyrukai. Whether it's true or not isn't important, they think they are. Whether they're really tough or not, they don't know. We don't know. Ar iš tikrųjų jie tokie kieti, tai nėra taip aišku. But the thing is, it's a manly job that I did for 20 years. Bet dalykas tas, kad aš dirbau vyrišką darbą, tas 20 metų. Then I also owned a couple of construction companies after that. O po to kažkurį laiką dirbau statybos įmonę. Where I work with all men. Kur dirbau taip pat su vyrais. And I always felt very comfortable being around men. It was a good way to live. Ir apskritai aš labai puikiai jaučiausi būdamas tarp vyrų. When I had a conversion experience, I was 28 years old. O kai aš atsiverčiau, man buvo 28. And I went to a prayer meeting. Nuėjau į maldos susirinkimą. And I really liked the prayer meeting. It was good. Ir tikrai patiko maldos susirinkimas, buvo tikrai šaunu. People in the prayer meeting were talking about Jesus like they knew him. Ir būdami maldos susirinkime, žmonės kalbėjo apie Jėzų ir jį pažino. I was a Catholic all my life. I never knew Jesus. O aš visą gyvenimą buvau katalikas, bet Jėzus nepažinojau. I went to Catholic school, I knew about Jesus. Tik mokykloje katalikiškai aš kažką išgirdau apie Jėzų. It was only Protestants I used to hear talking about Jesus like they knew him. Tik tai iš protestantų aš girdėdavau tokius pasakymus, kad aš pažįstu Jėzų. So I was very interested when I went to my first prayer meeting. Taigi man buvo labai buvau susidomėjęs eidamas į pirmą maldos susirinkimą. But as good as it was, I was looking around saying, I got to be a woman to be here. There's very few men. Bet nors ir labai buvo gera, apsidairęs supratau, kad aš norėdamas čia likti, turėčiau vis tik būti moteris. And I was thinking in my mind, I don't know if I'll come back to this. Ir galvojau, nežinau, kaip aš grįšiu į tą susirinkimą, nes ten buvo keli vyrai, tai buvo. Fortunately, when I was thinking this, a man stood up behind a pole. I couldn't see him. Visa laimė, kad kai aš taip galvojau, atsistojo vyras. And he said, I gave up my Major League Baseball career to follow Jesus. Ir pasakė,
aš atidaviau savo beisbolininko karjerą, kad galėčiau sekti Jėzų. When I looked around the pole to see him, Around the column. column, yes. Ir jisai stovėjo už kolonas ir kai aš pasikreipiau į šalį, kad aš galėčiau jį pamatyti, He was a well-built, really strong-looking man. jis buvo tikrai stipraus sudėjimo vyras. And I said, well, I guess all the men here are not like women. One more time. All the men here are not like women. Taigi visi vyrai nėra tokie kaip moteris. But it was a real challenge to me to be in an atmosphere where women dominated. O man buvo didelis iššūkis būti aplinkoje, kur dominuoja moteris. That's why I always yearned for men's ministry. Taigi man visada buvo poreikis vyrų tarnystės. And in the United States, they have men's ministry in the Protestant churches called Promise Keepers. Ir valstijose protestantai turi vyrų tarnystę, kuri vadinasi pažado saugotojai. And they were open to having Catholics be part of it. Ir jie iš dalies ir katalikams atviri. So I joined the Promise Keepers and became a leader in the Promise Keepers. Taigi aš įstojau į tą bendruomenę ir tapau lyderiu. After several years of that, my diocese decided to start men's ministry. Ir po kelių metų nuo to mano vyskupijoje atsirado irgi katalikų vyrų And tarnystė. because of my background, they asked me to lead the men's ministry, Men of St. Joseph, in my diocese. Nes mano artimieji kvietė mane vadovauti Juozapo vyram mano vyskupijoje. And I did that for a number of years. Ir eilę metų aš vadovavau. And we had some success. Ir mes turėjom tam tikrą pasisekimą. Our focus was to run conferences and have a few thousand men come together for a conference. Ir mūsų tikslas, susitelkimas buvo į konferencijas darėm, kurias atvažiuodavo po kelis tūkstančius vyrų. But we never got the small groups going very well. Bet mažoms grupėms, mes neturėjom mažų grupių, kurios sėkmingai gyvuotų. And 3 years ago, Kowno Litwa in Poland asked me to run an international men's ministry. O prieš 3 metus kardinolas iš Lenkijos paprašė pradėti tarptautinę vyrų tarnystę. When the cardinal asks, it's more of a command than a request. Kai kardinolas prašo, tai yra daugiau įsakymas negu prašymas. And so I said, yes, so I'd love to do that. Taigi aš taip ir pasakiau, aš džiaugiuosi galėdama. And when I left his office, I said, God, you've got to help me because this doesn't work. Kai išėjau, atsisveikinau su kardinolu. Sakau, Dieve padėk, nes niekam čia nebus. And I prayed at home when I went back to the United States, prayed and asked God to help me build something that would last. Ir važiuodamas namo iš Lenkijos, Dievo prašiau, Dieve padėk padaryti kažką, kas gyvuotų, kas nesustotų taip greit. And I saw 2 very big problems that I had in men's ministry. Ir aš turėjau 2 didžiulės problemas vyrų tarnystėse. One was men said, I don't have enough time to do things. Viena problema, kad vyrai sakė, neturi laiko. And the second one was when I invite men to come to men's ministry, I get men 50, 60, 70 years old coming. O kai kviesdavo vyrus ateiti į vyrų grupę, ateidavo vyrai 50, 60, 70 ir vyresni. The younger men just weren't interested. O jaunesni tiesiog tuo nesusidomėdavo. So I had asked God, you've got to help me with those 2 big problems. Taigi prašiau Dievo, kad padėtų man su šiom 2 problemom. One morning I just woke up with an idea in my mind. Ir vieną rytą atsibudau su mintimi galvoje. In 5 minutes I wrote down this plan. Per 5 minutės užrašiau šitą planą. I felt like Jesus said, I died and rose in 3 days. Aš jaučiau, lyg Jėzus sakytų, aš mirėjau ir prisikėliau per 3 dienas. 3 days is 72 hours. 3 dienos yra 72 valandos. He said, if you give me 72 hours a year, I will give you a resurrected life in Christ.
Ir jis sakė, jeigu tu duotum man 72 valandas per metus, aš tau duočiau prisikėlusi gyvenimą. And I just kind of knew how he wanted me to do it. Ir tada aš supratau, kaip Dievas nori, kad aš tai daryčiau. Once a month we meet for a 2-hour meeting. Vieną kartą per mėnesį mes susirenkam 2 valandų susirinkimai. That's only 24 hours in a whole year. Tai tik 24 valandas per visus metus. Once a year we have a 6-hour conference on a Saturday, all day Saturday. Vieną kartą per metus turim šeštadieninę 6 valandų konferenciją. That's a total of 30 hours. 6 and 24. 30 valandų sumoje. And then once a year, take the men and go away on a retreat weekend. Ir vieną kartą per metus kviečiam vyrus į vyrų rekolekcijas, savaitgalinės. Now most Catholic men have never been away on a retreat weekend. Daugelis katalikų vyrų apskritai nėra buvę rekolekcijų savaitgalį. And I find it really changes men's lives. Ir pamačiau, kad tai iš tikrųjų keičia vyrų gyvenimus. So we meet from 7 o'clock at night on Friday until 1 o'clock on Sunday. Taigi mes susitinkam nuo penktadienio vakaro, praleidžiam laiką rekolekcijai iki sekmadienio popietės. That's 42 more hours. Taigi dar 42 valandas. Altogether 72 hours in a year. Ir viskas sudėjus gaunasi 72 valandas per metus. And there's very few men that can say, I don't have enough time to do that. Ir tik keli vyrai, žodžiu, nedaug vyrų sakė, kad tokiam dalykui aš neturiu laiko. In the United States, men watch television 720 hours a year. Valstijose vyrai žiūri televiziją 720 valandų per metus. And most of that is sports. Ir didžioji dalis laiko tai sportą. If all we're asking for is 10% of your television time. Ir aš prašau tik 10% tavo televizijos laiko. It won't kill somebody to give 72 hours to Jesus. Nieko blogo, niekas neužmuš, jeigu tas 70 valandas duos Jėzui. So when I had that, I said one of the problems was solved. Ir supratau, kad viena problema jau išspręsta. But I still couldn't figure out how to get younger men to come to. Bet vis negalėjau sugalvoti, kaip pakviesti jaunus vyrus. And just at around that time, the movie came out, Courageous. Ir kaip tik tuo metu buvo išleistas filmas Drąsieji. I don't know if you have it in the Latvian language, I mean in the Lithuanian language yet. Nežinau, ar turit lietuvių kalbą išverstą tą filmą, but we have subtitles. In Russian, they have it in Russian, I know. But in Lithuanian also. You have it in Lithuanian subtitles? Well, I know it's in Russian subtitles. But we use this movie, it was written by a Protestant church in the United States. Tas filmas buvo pastatytas protestantiškos bažnyčios. And it's a very powerful movie that really moves men's hearts. Ir tai tikrai galingas filmas, kuris supurta vyro širdį. It's mostly geared toward younger married men. Ir jis, to filmo tikslas yra jaunesni vedę vyrai. But everyone that watches it is affected usually very powerfully. Bet praktiškai kiekvienas, kuris žiūri tą filmą, būna stipriai paveiktas. It points out in the movie that these policemen in the movie they were good policemen, but they weren't good fathers and they weren't good Christians. Šie policininkai filme, jie geri policininkai, bet netokie not so good policemen. They were good policemen, but not so good fathers or netokie geri krikščionys ir netokie geri šeimų tėvai. And so it shows the real need for all men to have Jesus in their life. Ir tas filmas parodo, kokį poreikį visi vyrai turi turėti santykį su Jėzumi savo gyvenime. So what we did in my parish and we've been doing now in parishes around the world. Ir ką mes darėm savo parapijai ir ką mes darom parapijose dabar visame pasaulyje. Is my pastor wrote a letter to all the younger couples in the parish. Mano parapijoje kunigas parašė laiškus visoms jaunesnėms šeimoms, inviting them to this movie night. Kviesdamas vyrus į filmo vakarą, filmo peržiūros vakarą. The pastor signed it and I signed the letter too. Ir pastorius pasirašė kvietimus ir aš.
Our first movie night had 100 men come from my parish. Pirmas filmo peržiūros vakaras susilaukė 100 vyrų. 40 of those men made a commitment to be part of the Men of St. Joseph. Ir 40 iš jų įsipareigojo tapti Švento Juozapo vyrų bendruomenės nariais. We've run the movie a couple more times and now we're up to about 100 men in the Men of St. Joseph in my parish. Dar kelis kartus darėm tokius filmų peržiūros vakarus ir dabar mano parapijoje yra 100 žmonių lankančių Švento Juozapo vyrų grupės. Now almost all the men are 30, 40, or 20, 30 and 40 years old. Most all the men in the group. Ir praktiškai visi vyrai yra nuo 20 iki 40 metų amžiaus. Now we're going to have to work at evangelizing some older men back. Dabar reikia iš naujo evangelizuoti ir kviesti vyresnius vyrus. But it's so vital to the parish that we have a men's group in a parish. It's still vital. Vital to every parish to have a men's Ir group. tai yra labai svarbu kiekvienai parapijai turėti vyrų maldos grupę. Tai yra gyvybiškai svarbu. My vision is that we have 12 men standing around every priest in the world. Mano vizija, kad mes turėtumėm po 12 vyrų kiekvienoj parapijai stovinčių šalia savo kunigo. Right now I see 12 women standing around almost every priest in the Šiuo world. metu aplink kiekvieną kunigą stovi 12 moterų. And it affects them and it affects the church. Ir tai veikia kunigus ir veikia bažnyčią. If you haven't noticed, the church is very feminized in the world today, the Christian Ir church. jūs tikriausiai pastebėjo, kad krikščionių bažnyčia pasaulyje yra labai sumoteriškėjusi. Because the majority coming to church are women, Nes dauguma einanti į bažnyčią yra moteris. you have a tendency to take care of their needs instead of the needs of men and women. Ir pagrindė vyrauja tarnavimas moterims vietoj tarnavimo ir moterims ir vyrams. In the United States, we sing songs that are 500 years old in church and they're 3 octaves too high for most men to sing. Valstijose mes giedam giesmes bažnyčiai 500 metų senumo, kurios 3 oktavom yra per aukštos, kad jas galėtų vyras giedoti. So most men go to Sunday Mass and never sing. Taigi atėję vyrai į sekmadienio mišias tiesiog negėda. If you're really spiritual, you'll go to prayer meetings once a week. Ir jeigu tu tikrai nori dvasiškai augti, eisi kartą per savaitę į maldos susirinkimą. And it's a really good thing to go to charismatic prayer meetings. Ir labai gerai eiti į charizmatinius maldos susirinkimus. But if you listen to some of the words of the songs we sing at charismatic prayer meetings, Bet jeigu paklausysi giesmių tekstų, kurias mes giedam net per charizmatinius susirinkimus, oh sweet Jesus, I want to lay my head on your chest. o švelnus Jėzau, aš norėčiau padėti galvą prie tavo krūtinės. No, I don't. Na, aš visai nenoriu. I joined up to fight demons, Man labiau patiktų kauti su demonais, not to hug another man. bet ne glėbesčiuoti su kitu And I don't want to sing like that. Aš nenoriu to giedoti. You know, I think we need some manly influence in the church, in the charismatic renewal. Taigi ir charizmatiniam atsinaujinimui reikia vyriškos įtakos. I was part of a community movement years ago. Aš buvau bendruomenių judėjimo narys kažkiek metų atgal. And in our covenant communities, we had to have an equal amount of men and women. We wouldn't allow more women in unless there were enough men. Ir mūsų bendruomeniai buvo lygus skaičius vyrų ir moterų. Žodžiu, daugiau moterų nepriimta negu yra vyrų. And it had a real positive effect on the way we worshipped. Ir net šlovinimui tai turėjo teigiamą įtaką. When you came into a prayer meeting, you were psyched up and ready to fight the world for Jesus. Kai ateini į tokį susirinkimą, tikrai jautėsi, kad vyksta karas, kad kaunamės už Jėzų. Men didn't feel feminized by coming and praying. Ir vyrai nesijautė paveikti moteriškumo. Now, we don't want to discourage women. We want more women to come. Vyrų ir moterų. And a lot of men won't come to a prayer meeting or to church on Sunday because there's too many women. A lot of men won't come. Daugelis vyrų vien dėl to, kad
yra didžioji dauguma moteris, neateis į mišias ar į maldos susirinkimą. But you can invite your friend to a men's group. Bet į vyrų maldos susirinkimą gali pakviesti savo draugą. And after a little while in men's group, they'll have a desire to come back to church. Ir po kurio laiko, po kažkiek laiko dalyvavimo vyrų susirinkime, vyrui kyla noras grįžti atgal į bažnyčią. In our group, we use the book Signpost on our monthly meetings. Mūsų mėnesiniam susirinkimam mes vadovaujamės knyga Kelio ženklai. Have you got one there? It's a very simple book. Tai labai paprasta knyga. It has some readings from the scriptures and some readings from the catechism. Ten yra kiekvienai temai nuorodos, ištraukos iš rašto ir iš katekizmo. Then each lesson has 7 questions that you need to answer. Kiekviena tema turi 7 klausimus, kuriuos reikia atsakyti. And you don't have to be a theologian to know the answers to these questions. Ir tau visai nereikia būti teologu, kad galėtum juos atsakyti. The questions are supposed to stimulate some conversation. Klausimai yra skirti palaikyti ir kurstyti bendravimą. In our groups, we almost never get through 7 questions. Maybe 3 or 4 questions take up the whole time. Mūsų grupėje dažniausiai nespėjam perėti per 7 klausimus, 3-4 tai spėjam. Because we only have 2 goals for Men of St. Joseph. Nes mes turim tik tai 2 tikslus mūsų bendruomenėje. The first is a personal relationship with Jesus Christ. Pirmas yra asmeninis santykis su Jėzumi Kristumi. Jesus wants you to have a right relationship with Him. Jėzus nori turėti teisingą santykį su tavimi. The Bible says, unless you're born again, you cannot enter into the kingdom. Biblijoje sakoma, kad jeigu neatgimsite iš aukšto, negalėsite įeiti į dangaus karalystę. So without a personal relationship, you don't have the advantage of being part of the kingdom while you're here on earth. Taigi jeigu čia žemėje neturi asmeninio santykio su Jėzum, it doesn't mean you won't go to heaven unless you're born again. That you go. You won't. Yeah, it means you can go to heaven without the experience. Tai nereiškia, kad jeigu tu neišgyvenai asmeninio santykio, tai nepakliūsi į dangų. But you never experience the fullness of church, the fullness of God, unless you're born again here. Bet jeigu nepatirsi, neturėsi asmeninio santykio su Jėzum, neišgyvensi pilnatvės bendruomenės, Dievo bendruomenės ir gyvenimo. So that's our first goal. Tai yra mūsų pirmas tikslas. And our second goal is that we have a good relationship with another Catholic man. Antras tikslas, kad mes turėtumėm gerus santykius su kitais katalikais vyrais. In the United States, 90% of the men want a best friend. Valstijose 90% vyrų nori turėti geriausią draugą. And 90% of the men do not have a best man friend. Ir 90% neturi to geriausio draugo. Most men, their best friend is their wife, and that's it. That's the only friend they can say. Daugumai vyrų tik žmona yra geriausias draugas. And men yearn to be around other men. Bet vyrai sukurti būti kartu su kitais vyrais. And these men's meetings give us an opportunity to be around other strong men, Catholic men. Ir šitie susirinkimai duoda galimybę būti tarp kitų stiprių katalikų vyrų. There are lots of good Catholic organizations that help raise money and fix the church and do physical things. Yra daug gerų veiklų katalikų bažnyčiai, kaip bažnyčios išlaikymas, dalyvavimas kitose veiklose. That's not our goal at all. Bet tai nėra mūsų tikslas visiškai. We are here just to build the spiritual life up of a man. Bet čia mes turim visiškai kitą tikslą. Mūsų tikslas yra kurti, augti dvasinėme gyvenime kartu su kitais vyrais. My experience is once you become spiritual, you want to help around the church. Mano patirtis yra tokia, kad kai augi dvasiškai, savaime atsiranda noras padėti aplinkui esantiems. So the Men of St. Joseph is parish orientated. Want to help around the parish.
Taigi Švento Juozapo vyrai yra orientuoti į parapiją. Want to build up and protect the priesthood. Ir noras yra have a good auginti ir padėti dvasininkijai. Have a right relationship with Jesus and another man. Turėti teisingą santykį su Jėzum ir su kitais vyrais. That's what it means to be part of the men of St. Joseph. Ir tai yra kas yra Švento Juozapo vyrai. In the last 3 years, we've established 11 different countries have established men of St. Joseph. Ir per paskutinius 3 metus 11 skirtingų šalių įsikūrė Švento Juozapo vyrų grupės. We're hoping to have enough letters from the bishops around the world to go to Rome and make it an international association. We want to make it an international association in Rome. Mes turim tokį tikslą to make it international. It's going to be an international organization out of Rome, Men of St. Joseph. But now it's not? Not yet. It's an association, but not not official in Rome. Žodžiu, mes norim, kad šita vyrų bendruomenė, norim, kad Roma pripažintų, kad jie yra būtų oficiali. There are a number of requirements. There are a number of requirements before we get that official notice, but we expect to have it this year. Yra daug reikalavimų, bet mes tikimės, kad jau šiais metais šita vyrų bendryje bus paskelbta oficialia tarptautinė katalikų vyrų bendryje. It is an official Catholic association right now in the United States. Valstijose šiuo metu Juozapo vyrai yra oficiali katalikų vyrų bendryje. We need a couple more countries to make it official, and we will be international. Dar keliose šalyse Juozapo vyrai bus pripažinti kaip oficiali katalikų bendruomenė ir tada jau pasivadinsime tarptautinę. We need to recognize the fact that the church is in a lot of trouble in the Western world. Mums reikia pripažinti faktą, kad bažnyčia vakarų pasaulyje turi rimtų problemų. Right now, on average, between the United States and all of Europe, 20% of Catholics go to Mass on Sunday. Vidutiniškai ir valstijose, ir Europoje dabar tik 20% katalikų eina sekmadienį mišias. Some countries a little higher, some a lot lower. Kai kur šiek tiek daugiau, kai kur mažiau. But on average, it's about 20% of the Catholics go to Mass on Sunday. Bet vidurkis yra toks 20% einančių į mišias sekmadienį. If any business lost 80% of their customers, they would fire everybody that worked for them. Jeigu tai būtų verslas, žodžiu, reikėtų atleisti visus darbuotojus, taip dirbančius, kurie praranda 80% klientų. We need to do something, and we need to do something really quick. Mums reikia kažką daryti ir daryti greitai. If you evangelize a teenager, jeigu evangelizuoji paauglį, 16% of the families will follow that teenager to church. 16% iš paauglio šeimos If ateis į bažnyčią. you evangelize a mother, Jeigu motiną evangelizuosi, 64% of the families will follow that mother to church. 64% iš šeimos narių ateis paskui ją į bažnyčią. If you evangelize a father, Bet jeigu įtikės tėvas, 93% of the families will follow him to church. 93% šeimos narių ateis į bažnyčią. If we want women and children, evangelize the father. Taigi, jeigu norit, kad ateitų ir motinas, ir vaikai, reikia evangelizuoti tėvus. Yet I go around the world and I talk to lots of bishops. Aš važinėju po pasaulį ir kalbu apie tai su daugybė vyskupų. I ask them how much do they invest in children. Ir aš klausiu, kiek jūs investuojate į vaikus. And that's a good part of their budget. They want to help children with schools and things like that. Ir tai yra pakankama bažnyčios biudžeto dalis. Pagalba vaikams mokykloje, kitokios veiklos. Then they say, how much do you spend on women's ministries? Taigi paklausiu tada, kiek jūs išleidžiat moterų tarnystėm. Oh, a little bit. Truputį išleidžiam. Then how much on men's ministry? O kiek vyrų tarnystėm? With one exception, every one of them says zero, nothing. Su viena išimtim, visi pasako, kad nieko neišleidžiam. They don't invest in men's ministry. Taigi visiškai neinvestuoja į vyrų tarnystės. I owned 5 different businesses when I was younger.
Aš turėjau 5 skirtingas verslus, kai buvau jaunesnis. If I had a business and the statistics told me that I'm supposed to invest this way and not that way, I would invest the right way. Jeigu aš turėdamas verslą sužinau, kad man reikia investuoti į šitą sritį, o ne į tą, tai aš taip ir darau. But the church doesn't even use common sense, good business sense. Bet bažnyčiai trūksta šito sveiko proto arba verslo proto. We need men's ministry. Mums reikia vyrų tarnystės. We need to invest time and energy and money into building up men's ministry. Taigi mes investuojam ir laiką ir pinigus į vyrų tarnystę. Every major religion in the world has more men going to church than women, except Christians. Kiekviena pasaulio religija turi daugiau ateinančių vyrų negu moterų, išskyrus krikščionis. Muslims, men. Musulmonai, vyrai. Buddhists, Jews, men. Budistai ir judėjai irgi vien vyrai. Christians, krikščionis, women. Moteris. It wasn't always that way. Bet nebuvo šitaip visą laiką. But that's the way it is today. Bet šiandien yra taip. And we're losing about 4% every year in attendance at Mass. Ir po 4% yra mažėjimas dalyvaujančių mišiose. In the last 20 years, we've lost 80% of our people going to Mass on Sunday. Per paskutinius 20 metų dalyvaujančių mišiose sumažėjo 80%. If we continue to lose 4%, jeigu taip ir toliau praradinėsim po 4%, we have 5 years left. Mums liko 5 metai. And there'll be no more church in Europe or the United States. Ir nebeturim bažnyčios Europoje arba valstijose. Now we know that the church is growing in Africa and Asia by millions. O tuo metu Afrikoje ir Azijoje bažnyčia auga milijonais. And God said he would never be without a church. We'll always have a church. Ir Dievas pasakė, kad jūs neprarasit apskritai bažnyčios. But he never promised we'd have a European church. Bet jis niekad nežadėjo, kad neprarasim Europoje bažnyčios. He never promised we'd always have an American church. Ar kad neprarasim Amerikoje bažnyčios. And if we lose the European American church, bet jeigu mes prarandame Europos ir Amerikos bažnyčią, we're losing hundreds of years of culture. Mes prarandam šimtametę kultūrą. That will take hundreds of years to reproduce. Ir reikės tada šimtmečių, kad tai būtų atstatyta. I don't believe God wants to lose the church in Europe or the United States. Aš netikiu, kad Dievas nori prarasti bažnyčią Europoje arba valstijose. See, the American church is a European church by nature. Ir Amerikos bažnyčia prigimtimi yra labai panašiai į Europos bažnyčią. It's always been populated by Europeans, so it's a European church also. Tai ir Amerikos bažnyčioje dalyvauja ir europiečiai. And one cardinal in Africa told me something. Vienas kardinolas Afrikoje man He said, the river of the Catholic Church is very wide. Katalikų bažnyčios upė labai plati. Meaning it's taking in millions of people. Ir tai reiškia, kad jinai priima milijonus žmonių. But he said the church is not very deep. Bet upė, church or river. The church is not very deep. The Catholic Church in there. Bažnyčia nėra gili. It means it's going to take hundreds of years to have the culture of being Catholic in Africa. Ir tai reiškia, kad reikės šimtmečių, kol atsiras bažnyčios kultūra Afrikoje. So we need to survive as a church. Taigi mums reikia išgyventi kaip bažnyčiai. Not only for ourselves, but for the rest of the world. Ir ne tik dėl mūsų, bet dėl viso pasaulio. And I personally have 13 grandchildren. Ir aš asmeniškai turiu 13 anūkų. And one great-grandson. Ir vieną proanūkę. And I want to make sure they have a good Catholic church to go to. Ir aš norėčiau, kad jie turėtų gerą katalikų bažnyčią. And even if my parish is wonderful, I need the rest of Europe to be wonderful too. Net jeigu mano parapija yra šaunu, norėčiau, kad ir likusiai Europai būtų puiku. There's always a complaint there's a shortage of priests in Europe and the United States. There's a shortage of priests.
Ir yra trūkumas dabar kunigų ir valstijose ir Europoje. There's just a shortage of Catholics. Bet tai yra tiesiog trūkumas katalikų. If we men can get ourselves together, Bet jeigu mes vyrai galim susiburti if we have a church that's alive, ir turėti gyvą bažnyčią, lots of men will commit to their vocation of priesthood. Tokiu būdu tada daugelis pasuks kunigystės keliu. I do mission work in Vietnam every year. Aš kasmet misionieriauju Vietname. For years they restricted the church, wouldn't allow them to ordain any priest. Ir ten suvaržymas yra bažnyčiai how many years? For several, about 15 years. Gal 15 metų ten neleidžiama išventinti naujų kunigų. Now they're allowing men to become priests in Vietnam. Dabar leidžiama vyrus šventinti kunigais. They don't have enough schools to school the men that want to be priests in Vietnam. Ir nebeužtenka mokyklų, seminarijų trūksta, nes norinčių labai daug. There are 6 million Catholics in Vietnam. Yra 6 milijonai katalikų Vietname. And they don't have a lot of priests yet, but they will have more priests than they need very shortly. Ir šiuo metu trūksta kunigų, bet jie turės begalę kunigų jau labai greitai. They have thousands of religious sisters in Vietnam. Jie turi tūkstančius vienuolių, monks. Sisters, religious sisters. Tikinčių seserų vienuolių tūkstančius turi. So when the religion becomes alive, there's no shortage of vocations. Kai tikėjimas tampa gyvas, dingsta trūkumas pašaukimo. But we men here need to take responsibility for building up the church. Bet mes čia esantis vyrai turim prisimti atsakomybę už mūsų bažnyčios statybą. We've always relied on the priests and the religious nuns to do all the evangelizing. Mes visada paliekam evangelizacijos darbą kunigams ir vienuoliams. But since Vatican II, it's been the responsibility of the lay people to do the evangelizing. Bet nuo antro Vatikano pasakyta, kad ši pareiga evangelizuoti yra ir pasauliečių. See, sheep make sheep. Shepherds shepherd the sheep that we get. Avis daro tik avis, o ganytojai jas tik prižiūri. So we want to evangelize people, bring them to the priest so that they can be shepherded. Taigi, jeigu mes turim uževangelizuoti žmonės, kad jie ateitų pas kunigą, kuris juos ganys. So it's not somebody else's responsibility, it's ours. Taigi, evangelizavimas nėra kažkieno kito atsakomybė, tai yra mūsų atsakomybė. If you're the only one in your parish that has this vision, jeigu tu esi vienintelis savo parapijoje, kuris turi šitą viziją, evangelize someone else in your parish to your vision. Uževangelizuok ką nors savo parapijoje, kad jis užsidegtų tavo viziją. Because we need to start moving now, building men's ministry. Nes mums reikia pradėti dabar judėti į priekį. There are a couple of men's ministries in Lithuania already. Yra jau kelios vyrų tarnystės tokios dabar Lietuvoje. They're not large, but they're already established. Nėra jos didelės, bet jos jau yra pradėtos. So you can have support if you want to start one on your own. So you'll be supported if you want to start a men's ministry. Taigi, jeigu norėtum pradėti tokią tarnystę savo parapijoje, gausi visą paramą. Have anything you want to say? Or we take questions? Andre is the head of Men of St. Joseph in Poland. So we have started. We have started Men of St. Joseph in Poland 7 years ago. Juozapo vyrų bendruomenę pradėjom prieš 7 metus Lenkijoje. The inspiration came from Donald. Inspiration came from Donald. Ir įkvėpėjas buvo Donaldas. I od tamtego wtedy and then we founded
It's the only one such group in Poland. Ir tada mes galvojam, kad tai yra vienintelė tokia grupė Lenkijoje. So we have started web page. Taigi mes įkūrėme tinklapį internetinį. And after 1 month, different group just start to contact us. Ir jau po 1 mėnesio skirtingos vyrų grupės pradėjo su mumis susisiekti. We were surprised. Mes buvom nustebę. But it showed us that in fact it's not something what we are doing. Bet tai parodė mums, kad tai nėra dalykas tiesiog, kurį mes darome. And that now is time when God is touching man's heart. Ir dabar yra toks laikas, kai Dievas paliečia žmonių širdis. And it's His calling, it's His work among us. Ir tai yra jo kvietimas ir jo darbas mūsų tarpe. So this is something which is really, really inspiring. Ir tai yra, ši tarnystė yra labai įkvepianti mus. That we are working in something which God is just doing now in church. Kad mes esame dalis to, ką Dievas daro mūsų bažnyčioje. We attend in 72-hour plan what Donald was talking about. Mes vykdome tą 72 valandų planą, apie kurį kalbėjo Donaldas. And what is interesting for me, the same time when Donald developed this plan, ir kas man įdomu, kad kai Donaldas sugalvojo ar atrado šitą planą, one of our leader have received passage from Exodus book. Vienas iš mūsų lyderių gavo žinutę iš Išėjimo knygos. So this is Exodus 34. Taigi čia iš Išėjimo 34 skyrius. 23 to 24. Nuo 23 iki 24 eilutės. You can check. So God is talking to Moses. Taigi Dievas kalbėjo su Moze. That 3 times a year, every your man should stand at the front of the Lord. Kad 3 kartus per metus kiekvienas vyras turėtų stovėti priešais viešpatį. So this is really, really strong calling for all men. Taigi tai yra labai tiesmukiška, tiesus ir stiprus kvietimas visiems vyrams. And there is no condition on this. Ir nėra jokių išlygų tam. There is not said if you have enough time or if you want or if you maybe are bored, so we can spend this time. It's if you belong to Lord, it's calling for you. Ir ten nėra jokių išlygų, nei ar tu turi laiko, nei ar tu turi jėgų ar kitokių aplinkybių. Jeigu tu esi vyras, 3 kartus per metus turi stovėti viešpatės akivaizdoje. But this word also contains a promise from God. Bet šie žodžiai talpina savyje ir Dievo pažadą. So in 24 passage, Lord is saying that 24 eilutė viešpats sako, that I will take care about your border, I will take care about your safety. Viešpats pažada, kad aš pasirūpinsiu tavo sienomis, tavo saugumu. So God is talking that don't be afraid then that you lose something being faithful in standing at front of the Lord. Nebijok, Dievas sako, nebijok, kad prarasi kažką tuo metu, kai stovėsi Dievo akivaizdoje. Because Lord wants to take care about everything, you cannot cover because of being faithful. Nes Dievas nori, could you repeat? Because Lord take care about everything, you cannot cover because of being faithful and standing before Lord. Nes Dievas pasirūpins tavim bet kokiu atveju. So this calling is to everybody of you. Taigi šitas kreipimasis skirtas kiekvienam vyrui. So in fact, faith is just believing in God's promises. Taigi tikėjimas yra tiesiog tikėjimas Dievo pažadais. Because God is talking to us and expecting that we will act as He called us. Nes Dievas
kreipiasi į mus ir jis tikisi, kad mes elgsimės and taip, when we do kaip jis this, prašo. and when we do this, we can see His faithfulness. Ir kai mes taip elgiamės, mes galime matyti jo ištikimybę. So God is giving promises and expecting that we are doing the first step, yeah? Taigi Dievas duoda pažadus ir laukia iš mūsų pirmą žingsnį. We have some materials prepared for men's group. Turim medžiagą paruoštą vyrų grupėm. Donald was talking about Courageous movie. Donaldas kalbėjo apie filmą Drąsieji. We have unfortunately only in Polish. Gaila, bet mes tai turim tik tai lenkų kalba. Bible study for Biblijos studijos for this movie. Pagal šį filmą. This Bible study have only 4 meetings. Šios Biblijos studijos turi tik 4 susirinkimus. 4 topics for men. 4 temos. First one is calling for men. Second one. Pirma yra vyro pašaukimas. Second one is priority in our man's life. Antra yra prioritetai vyro gyvenime. Third one is our inheritance. Paveldas. Trečia mūsų paveldas. So it means that we received something from older generation and we are providing something to younger generation. Tai reiškia, kad mes gavome kažką iš ankstesnės kartos, mes atiduodam vėlesnį kartą. Fourth one is courageous in faith. Ir ketvirta yra drąsus tikėjime. So, it's hard to man to decide to attend meeting forever, yeah? Sunku yra vyrui apsispręsti lankyti susirinkimą amžinai. But if you invite men for a close series of meetings, which have only 4, bet jeigu tu kvieti vyrą į susirinkimus, kurių viso bus tik 4, we as men can feel more comfortable because there is no everlasting agreement, yeah? Kaip vyrai mes jaučiamės tada patogiau, nes nėra amžinos sutarties. But these 4 topics can really create desire of men's meeting in our heart. Bet iš tikrųjų šitos 4 temos gali uždegti vyro širdyje troškimą dalyvauti vyrų grupėje. And can show how important and how valid it is for us. Tai gali parodyti how important. Tai gali parodyti vyrui, kad koks yra svarbus tikėjimas ir what value we receive attending these meetings. Ir kokia yra vertė it's kind of just probation period. Tai yra toks kaip bandomasis laikotarpis. When we this Bible study is developed by courageous movie authors. Šita Biblijos studija yra sukurta filmo Drąsieji autorių. So Bible study is developed the same like movie by Baptist Church. Ir kaip ir filmas, Biblijos studija yra sukurta baptistų bažnyčios. So to be secure using this material, we asked Bishop for imprimatur. Kad tai būtų saugu naudoti bažnyčiai, mes prašėm vyskupo patvirtinimo. So censor have agreed to use this material and he have written an introduction. Bishop? Censor. This priest who was checking this. Ir kunigas, kuris tikrina šitą knygą, jis parašė įvadą. And in this introduction we can read that this material is really worthy to be used because it was done professional, and I think that this movie should be propagated to every family, should be watched and discussed inside, in each family. Ir tas kunigas, kuris tikrino šitą
šitą Biblijos studiją parašė atsiliepimą apie ir studiją, ir apie filmą, kad tai filmą turėtų pamatyti kiekviena šeima ir jis turėtų būti aptartas kiekviena šeima. So we received much more than we expected, because not only agreement to use this, but also encouragement to use it really, really widely. Taigi mes gavom daugiau negu tikėjomės, nes vietoj to, kad gal tik tai patvirtinimą tos programos, mes gavom paraginimą naudoti ją kuo plačiau. Okay. Next thing we have is just startup package for men's group. Kitas dalykas, kurį mes turim, tai yra startinis paketas vyrų grupiai. You can just put it into computer and start men's group. Jūs galite tiesiog įkišti diskelį į kompiuterį ir pradėti vyrų grupę. Because there are some recording from our meeting in Krakow. Nes ten yra keli įrašai iš mūsų susirinkimų Krokuvoje. And for each of this meeting we have also question prepared. Ir kiekvienam tam susirinkimui mes turim paruoštus klausimus. So in fact you can just listen this recording in common, in small group. Taigi jūs tiesiog galite klausyti to įrašus mažoj grupiai. And then answer question prepared for this topic. Ir turėti klausimus paruoštus diskusijai. In addition, we have a lot of methodology included on this CD. Šitam diske taip pat yra daug metodikos. Unfortunately, everything is in Polish. Bet labai gaila, kad viskas yra lenkų kalba. We have meeting every month, big meeting open for every man, but in addition we have small groups. Mes vieną per mėnesį turim didelį susirinkimą, kuris yra atviras visiems vyrams norintiems. And on this taip pat mes turim mažas grupės. On these small groups we use signpost book. Ir mažos grupės naudoja knygą Kelio ženklai. But during summer we have asked men if they want to have break for vacation. Vasarą mes klausėm, ar vyrai norėtų turėti atostogom tokį tarpą tarp susirinkimų. And they said that they want to have something special for vacation, not break. Bet jie pasakė, kad mes nenorim pertraukos, tai bus mums kažkas ypatingo. So we start to do a summer workshop. This is kind of retreat. Taigi mes workshop užsiėmimai. Taigi mes pradėjom susirinkinėti teminiams užsiėmimams. So this is based mainly on individual work of every man. Ir tai yra daugiausia pagrįsta individualiu kiekvieno vyro darbu. So we are proposing books for such workshop, and this book is read by every man individually. I read it. Ir žodžiu, šią knygą tada skaito vyrai individualiai. And once a week, at least once a week, men's meet in pair, in two of them, in a really small group, in pair. In what? Ir vieną kartą per savaitę vyrai dviese susirenka ir discuss the topic of this week, yeah. Ir tie du vyrai susirinkę kartu aptarė tos savaitės temą. This is important why we create pair, not wider groups. Ir tai yra svarbu, kad mes sukuriam poras. Because in small group, every time you have chance to hide in somebody's back. Nes mažoj grupiai visada turi progą pasislėpti už kažkieno nugaros. Just not to share, just not to attend. Tiesiog nesidalinti ar nedalyvauti. In pair there's no such chance. O poroje nėra tokios galimybės. So you have to be prepared. Taigi tu turi būti pasiruošęs. And you know you will be inspired and you will be verified. Ir žinai, kad būsi įkvėptas ir verified, ištirtas. So
in addition, it's really better to share deeply in pair than in small group. Ir todėl yra geriau dalintis poroje negu mažoje grupėje. So because of this you can have better level of trust in sharing, which is good. Ir poroje gali būti atviresnis dalindamasis. Ir tai yra gerai. So using this, we can learn how to take responsibility for each other. Ir naudojant tą susitikimą porose, mes augame atsakomybę, atsakingumu. And this is kind of discipleship in really practical way. Ir tai yra tikrai praktiškas mokinystės būdas. In Kiev we have been asked if we have any other activity which can be good for men. Kijeve mūsų klausė, ar mes neturim dar kokios nors veiklos, kuri būtų priimtina vyrams. So then I remind that it's good to say something about active groups. Taigi prisiminiau, kad gerai yra kažką pasakyti apie aktyvias grupės. We have small groups which are doing some strange things together. Mes turim mažas grupės, kurios daro keistus dalykus kartu. And in fact, I cannot imagine that we as leaders can develop everything for every small groups. We can prepare everything for every groups, yeah. So it's not possible. Taigi mums kaip lyderiam nėra įmanoma kiekvienai grupiai suruošti medžiagą. So idea is such that all group can find own way of doing something together. Taigi mintis yra tokia, kad kiekviena grupė gali pati sugalvoti, kokiu būdu jie gyvuos. So some groups are going together for a pizza, some groups are going together to run or to walk or to play football. Žodžiu, čia yra tokia kaip užklasinė veikla. Tai kai kurios grupės eina kartu pizzą valgyti, kai kurie eina kartu bėgioti. So there are a lot of possibilities to activate our small groups and to build stronger relationship. Žodžiu, yra daugybė būdų, kaip ryšius tarp vyrų grupėje auginti. In fact, we propose some framework for these activities also. Once every 3 months, average, yeah, we propose active small groups Saturday morning. Framework, veikla, framework. Kartą per 3 savaitės mes siūlom base for something, yeah? Takie ramy tworzymy do tego, nie? Ramy do spotkań. Okay. So could you repeat? So once per 3 months, Per 3 months? Yeah. Kartą per 3 mėnesius. We are doing kind of active small group. Susirenka maža grupė, aktyvi. So we meet Saturday early morning. Susitinkam šeštadienį anksti ryte. About 4-5 a.m. Apie 4-5 a.m. on Saturday, yeah. Apie 4 arba 5 valandą ryto šeštadienį. And we are going to strange place doing strange things. Yeah. Ir važiuojame visokias keistas vietas daryti keistus dalykus. For example, we have do some fishing. Pavyzdžiui, važiuojam žvejoti. We was riding bike. Važiuojam dviračiais. We was climbing on rock. Yeah. Arba važiuojam kopinėti kalnus. Exploring cave. Urvus visokius tyrinėjam. There are a lot of possibilities to do something together, and what I discovered. Yra daugybė dalykų, ką galim daryti kartu ir ką aš atradau. It helps us to open us to sharing, yeah. Kad tai padeda mums atsiverti vieni kitiems. So you can try this also if you Taigi want. galite, jeigu norite, taip pat tai išbandyti. The question why we start so early on Saturday. Klausimas, kodėl taip anksti keliame šeštadienį.
We have to remember that weekend is for families. Todėl taip anksti, kad reikia neužmiršti, kad savaitgalis yra skirtas šeimai. And in our priority hierarchy, family is on higher level than our small group. Ir mūsų prioritetuose šeima yra kur kas aukščiau negu mūsų maža grupė. So not to steal weekend time from family, we finish this group at 8 or 9 a.m. on Saturday. Taigi, kad neatimti iš šeimos laiko, tą susitikimą baigiam 8 arba 9 valandą ryto. So when we come back home, family is just waking up. Taigi, kai grįžtam namo, šeima tik tai atsibunda. Happy seeing us, also inspired and full of energy. Ir visi būna patenkinti mus matydami pilnus jėgų ir įkvėpimų. And in fact, you have to be man to stand up at 4 on Saturday. Ir iš tikrųjų turi būti tikras vyras, kad šeštadienį 4 valandą atsikeltum. Okay. Some questions? Klausimai. Do you have questions? Another question. I don't know if they have questions. You have answered. Okay. We have answered. If they would like to ask any questions at all about men's ministry, it's already 8:30. Jo, galim užduoti klausimus apie vyrų tarnystę. No. Tai konkrečios mažos grupės ar Lenkijoje ar kitur, ar nebuvo tokios apklausos, kiek maždaug vyrų ateina nepasiruošę? Pavyzdžiui, poras arba tik tai iš vakaro pasiskaitę, pribėgom medžiagą. Maybe you have a statistic. Nepadarė namų darbų. Maybe you have statistic in Poland or in the United States. What percentage of men are coming to men's meetings without doing their homework? Well, we really don't try to require much homework at all. They can do, there's things they can do, but they're not required any homework. Žodžiu, nėra labai didelio reikalavimo. Because one of the problems is men do not want to do homework. Žodžiu, nėra tokio reikalavimo daug laiko praleisti su medžiaga ruošiantis susirinkimui, nes taip jau yra, kad vyrai nemėgsta daryti namų darbų. So there are suggestions that you can do at home in this book here. Žodžiu, todėl yra pasiūlymai, ką tu gali daryti namuose šitoj knygoj Kelio ženklai. But we read the readings in the meeting. We read the Bible readings and the catechism readings at the beginning of the meeting. Ir visas šitas ištraukas ir rašto ištraukas ir katekizmą mes skaitom susirinkimo metu, susirinkimo pradžioje. So people don't have to do any homework if they don't want to. Taigi žmonės, jeigu nenori, gali visiškai nedaryti jokių namų darbų. But we do provide materials if they want more, there's more. Bet mes duodam medžiagą, jeigu nori daugiau, duodam daugiau. Amen. Another more question. Ar šita knygutė yra, sakykim, rusų arba kokia nors kita kalba skilusiam Kelio ženklai? Jo, yra rusų. Yra rusų. Question. Is this book in Russian, for example, signposts? Yeah. I said, yes, it is. It's in Russian. It's in Russian. And we're hoping to, I don't know if they've actually started translating it in Lithuanian yet, but we hope to get them to translate it. We have permission. Kada nors bus ir lietuvių kalba, bet lietuvių kalba mes kol kas iš 52, gal 16 temų išsivertėme. 18. So maybe some of you can translate. Yeah. So we are translating it. We have 18 topics 18. Translated already. Okay, let them know that. Ir jeigu kas norėtumėt, žodžiu, pasakykit, elektroniniu paštu galėsiu atsiųsti ir išverstą. Aš turiu išfotografavęs ir tą rusų kalbą visą knygą. All that we require is that once it's printed, we get a few free copies, 3 free copies. Vienas tik dalykas, ką norėtumėm, kad kai bus lietuvių kalba išleista, mums reikia 4 kopijų. Yeah, because the authors of the book want a copy of it. There's 2 authors to the book, and they like a copy in every language, and it's free. They let us do it free.
In fact, we can help in printing Wait, because let him translate first. Žodžiu, kad yra du autoriai tos knygos ir kiekvienas iš jų nori turėti po kopiją tą kalbą. Now, what do you want to? We can help with printing if you need. Jeigu būtų poreikis, tai, žodžiu, mes galėtumėm atiduoti kokiai spaustuviai išleisti tą lietuviškai išverstą knygą. Yeah, they have a very good printer in Poland that does the work inexpensively. Žodžiu, Lenkijoje labai pigiai spausdina knygas. Some more questions? Russian copy we have with us. Jeigu kas nors nori, tai yra dar rusiška knygos kopija, kurią galima. Now it's important. We have a website too. You might want to get a hold of the website if you're looking for it. There's English website, there's Polish website. Yra Juozapo vyrų tinklapiai ir Lenkijos vyrų tinklapis ir Amerikos vyrų tinklapis. If you go to the English website, which is www.mstjoseph.org, you can read it right there. That's right. Anglų yra mosi.org. And that has all the other websites attached to it, so you can find the Polish website or tam pagrindiniam tinklapį mosi.org yra nuorodos į visų kitų šalių Juozapo vyrų grupių tinklapius. So if anyone's interested, they can contact either myself through email or Andre or someone else on that list. Žodžiu, jeigu kas susidomės ir, žodžiu, yra galimybė, ten yra visi kontaktai ir Donaldo ir Andrėjaus susisiekti. And there is a name of at least one Lithuanian on our website also. You can contact. Right. You just said his name earlier. Because Raymond. In English it's Raymond, whatever his name is. But you can go to the website and find his name. Rimantas. Rimantas. Rimantas iš Rūklos, ten yra kontaktai. Okay. And if there's no other questions? Ar nebėra dar vienas klausimas, kai kalbėjo, vyras evangelizavus, virš 90% šeimos ateina į bažnyčią. Kokiu tyrimu remiantis? As you said, Iš kur tie duomenys? You said that there is a research or statistics, like if you have a man of a family evangelized, above the 90%. 93% will follow them in the church. What kind of research is? That was done by Promise Keepers in the United States. And it's not Catholic statistics, but it's Protestant statistics. Tai yra protestantų statistika Amerikoje. But I think it works well. It's very similar in any church. Bet ir kitoj bažnyčiai tai yra labai panašu. See, women, it's difficult for men to follow a woman to church. It's easy for a woman to follow a man to church. Taip jau yra, kad vyrui sunku sekti paskui moterį į bažnyčią, bet moteriai sekti paskui vyrą yra lengviau. It's just in our nature to be leaders. Tai yra tiesiog mūsų prigimtis tokia būti. If you like a business card, there's a card here with a website on it. Jeigu kas nors nori, tai čia yra vizitinės kortelės su internetinio tinklapio adresu. Amen? Enough? Amen. Thank you.